Sveiki, gerbiami ir gerbiamosios Turgaus medžioklių žiūrovėliai. Į mūsų lietuvėlę atėjo nuostabiai graži žiemužėlė. Tačiau su šito visų gražiu atėjo ir žiemos šalčio tokie sunkumai. Iš tai, kaip apšalęs mano traktoriukas, visiškai visi langai užtraukti ledu, durys buvo užšalusios ir dabar jos nebeužsitrenkia. Ach, my goodness, aišku, čia ne pirmas kartas man taip su šito traktoriuku, nu bet nieko, aš tai dar su jumis pasiseikinu vėl įsprogusiom akim ir kuriu traktoriuką, na bent jau užsikuria jis be jokių problemų, žinoma, čia nekoks dizelis, čia grynas benziniukas, man taip patinka ir iš karto jungiu atitirpinimą langų, taip yra elektrinis langų atitirpinimas ir man irgi labai patinka šitas privalumas. O čia užrašau pavadinimą šio filmuko Turgaus medžioklė, viskas įrašyta lede. Aišku, durelis vis dar neužsitrenkia, jos tiesiog kaip kokios plazda čia kaip sparnas. Taip, durelėse dar mėtosi mano laidai, kurie yra paruošti vienam iš žiūrovėliui, kuris nusipirko vieną kartą pas Dainiaus Hibranto Xbox vairą su pedalais ir ten nebuvo jungties tarp pedalų ir vairo, tai šitai laidai turėtų kažkuris tikti. Na ir aš taip ir vežiau jos, jau nežinau kiek mėnulių tuos laidus, vis nesusitinku su tuo žiūrovėliu. Nu, kągi, jau matot, atitirpsta langai po truputėlį, štai jau pradeda atitirpinėti. Matosi linijos purslojasi mano glušiteris. Štai visas, nu ir duris vis dar neatšilo. Kažką reiks daryti su tom durim dabar. Aha, turiu VD. Okei, pabandom papūsti. O gal padės ką? Nu, žinoma, čia iš karto nesuveiks. Vis tiek reikės, kad atšiltų, nes pats mechanizmas čia nėra užšalęs. Kažkas yra giliau pagavęs šerkšno ir užkibęs. Nu, jau beveik 9 valanda, langai pilnai atitirpinti. Ir durelis jau užsifiksavo. Taip, sušilo mašinukas, atsigavo ir duriukas. Taip, viskas ok. Dabar dar, aišku, rankiniu būdu prasitrinu šoninius langus ir būtiniausiai veidrodėlį. Ko būtiniausiai turiu matyti, kas dedasi už manęs, nes reikės ir atbulinį naudoti. Na, už tai jau kaip gražiai važiuoju saulės nutiekstais keliais į turgų. Taip, čia tas vieškelis, čia pažiūrėkit, paralaks scrollingas koks nuostabus. Oh yeah. Nu ir žinoma, jau turgaus laukai, štai saulelė gražiai spigina, oras tiesiog nuostabus. Ir to šalčio kiek bebūtų nesijaučia. Na, o aš užrakinu savo traktoriuką ir patraukiu į turgiuką aikštelėje tik vieną mašinikę. Ačiū labai Romui už šitą kostiumą, kurį jis man yra padovanojęs, tai slidininko kostiumas ir jis mane saugo nuo šalčio 100%. Štai, yra netgi plokštelinukas atvažiavęs į turgų, o taip, štai pasiseikinu su juo ir žygiuoju toliau. Būtent tokiu metu turguje prasideda slidžių rojus. Na, o aš iš kokios kelių pusės tradiciškai suku į baraklynų pusę, kur netgi kelias neprakastas, reiks eiti biški aplinkui. Štai čia randu įėjimą į baraklyną. Nu, aišku, iš karto mane pasitinka šlajai, dar kitaip lietuviškai išvertus rogės, tokios vat medinės, pakaustytos metalu, taip, kokybiškas daiktas. Ir vėl slidžių galybė. Kaip be būtų, žiemą turguje neišvengsime ir tuščių plynų, tačiau yra susirinkusių prekeivių, štai užeinu iš karto ir Xbox 360 žaidimų, bet kiek pamenu, jie čia senokai jau guli, sportiniai, tad neįdomu. O, yra ir Dainiaus Hebrantas atvažiavęs. Štai žmonės jau rausiasi po jo dėžės krūvos laikrodžių. Oh my goodness, dar viena dėžė laikrodžių. Ir ausinių, kažkas iš žiūrovėlių klausėte, ar yra turguje ausinių, tai pažiūrėkite, kiek jų čia yra. Štai Turtle Beach ausinės, tokias panašias turiu ir aš, tik su viena ausimi. Ir mikrofonu galiu žaisti su jumis, klausytis per PlayStation 4. Nu ką, paliku šitą konteinerį, nužiūrėti toliau, čia keletas vaizdaiščių ir filmų lyg tai kažkokių, bet kalba tikrai ne anglų, ne, manęs nedomina ne anglų kalba, nors aišku, Harry Potterį nupirkčiau anglų kalbą. Taip, toliau pasižiūriu, nelabai kas įdomaus, einam dar į kitą galą, krūva laidų ir pultelių kažkokių dėžutė, dar laikrodžių pilna dėžė.
Taip, negaliu atsispirti laikrodžiams, turiu bent kažkiek pažiūrėti. Nu, bet dar prieinu ir prie tos dėžės, kur buvo pulteliai. Štai čia tie valdikliai PlayStation 3 prie Move. Norint žaisti pirmos asmens šaudyklės reikalingi. Tai, dar koks įdomus limited edition. Ne, iš tikrųjų, tai čia joks limited edition. Čia tiesiog apklijuotas lipdukais, specialiais lipdukais apklijuotas PlayStation 3 pultelis. Taip įdomiai atrodantis. Irgi va, pasižiūrėjau, pavarčiau. Nu, vis kažkas išskirtinio, ne? Tai va, čia popieriukas, matot, yra toks. Ir jį nuplėšus, pultelis vėl atrodytų originaliai. Nu, bet aš jau turiu pakankamai pultelių. Nu, dar mano dėmesį patraukė Yamahos susmigusios į sniegą. PSR2, taip, sniegutyje ilsisi Yamahos, na, o čia tiek visko turėjo prisivežęs Dainius Hebrantas ir dar kiek PlayStation pirmųjų. Wow, nu, šiame turguje jų dar tiek nebuvo. Visokiausių čia dabar modelių bus. Žinoma, to audiofilinio su AV išvestimis neradau čia, jo nebuvo, tačiau daugybė 7000 ir netgi 9000 čia netrūko. Kągi, einam pažiūrėti į turgų toliau. Na ir čia užeinu dar vieną tokią įdomią vietelę, tarp daugybės rakandų, matau PlayStation 2, žaidimų, distancinis pultas nuo Original Xbox'o. Ir pirmiausiai apžiūriu šitą Cool Borders žaidimą, apie kurį sužinojo iš mūsų draugo Pauliaus, dar kitaip žinomo retromaniakų tarpe Bastedo. Tai jam labai šitas žaidimas svarbus, jis jį jau irgi nusipirkęs yra turguje. Čia trečia dalis. Nu, bet paklausus pardavėjo, po kiek yra šitie diskai, jis ištarė kainą po 7 eurus. Na ir visi tie žaidimai čia po 7 eurus, nežiūrint kas ir kaip. Šitas PlayStation 2 komplektas kainavo 35 eurus, o pultelių aš jau ir nebepaklausiau. Čia ko gero Switch'ui veikiantis pultelis. Tai čia dar buvo ir Xbox 360 pultelių. Na ir žinoma, karalius VTH'as V-Smile. Už jį irgi norėjo ar 15 eurų dabar jau. Nebipamenu, bet irgi visas komplektas toks vat su viso ta dėžė, bet biški nešvarus. Nu, irgi aš jau nebenoriu to VTH'o, tai einu toliau turguje. Nu ir pažiūrėkim, kasgi dedasi šitose dėžėse. N64 pulteliai? Ne, tai nėra originalūs pulteliai, tačiau aš iš šito žmogaus jau esu pirkęs vieną pultelį, irgi raudonos spalvos, ir jis už juos ten nori tik po 3 eurus, tai why not, netgi AliExpress'e brangesni. Einam toliau pasižiūrėti, čia geroji moteriškaitė prekiauja, štai pas ją kiek kalėdinės atributikos, o kiek senelių šalčių vienoje vietoje susirinkę. Kokia kalėdinė nuotaika užplūdo mane čionainas. Na bet kągi, matome jau geros statinę, o tai nereiškia nieko kito kaip turgaus pabaiga ir kurioje koreliauja mūsų Remigijos. Štai pas jį ir poną bulvę galvį galima nusipirkti. O kasgi čia? Sonikas! Sonikas iš tų pop figūrėlių. Na, žinote, užsiimti šią kolekciją aš tikrai nesiruošiu. Nors ir Sonikas, bet aš jį palieku čionainas, man jis nereikalingas iš tų pop. Bet pala, čiagi Vegitas iš Dragon Ball'o ir Bandai gamintojas. O tai jau įdomu, per šerkšną bandau pratrinti stikliuką, pažiūrėti į Vegito veiduką. Man sunkiai tai sekasi, nagai biški jau sušalė. Štai dar kokių figūrėlių yra išleidęs Bandai iš šios serijos. Nu, bet jau šito aš palikti nenorėčiau. Štai išimu jį iš dėžės apžiūrėti atidžiau. Štai ant kojų yra ir serijinis numeris, ir dar kažkas tais užmazevota. Tai reiškia, kad žaislas yra oficialus ir jį galima pirkti. O, štai ir šios Star Wars'ų figūrėlės jau iš seniai čia pas mūsų Remigijų. Štai Terminatorius tebėra, bet čia viskas po 10 eurų. O man tokios kainos nelabai patinka, kalbant apie turgų. Jeigu aš jau turguje perku, tai aš turiu pirkti under 10 eurų, kaip sakant. O, kas čia per komiksai? Marvelio originalus komiksai? Kažkoks auksinis viršelis ir dar anglų kalba? Oh my goodness! Ar aš čia tik nebūsiu apėjęs aukso puodą?
Star Warsų komiksai. Ir jie visi laminuoti į tokius specialius maišelius. Čia George Dredd? What the hell? Kiek čia serijų? O čia tai jau įdomiau. Čia tai jau tikrai įdomu. Kažin kiek kainuoja šitie komiksai. Neatspėjote. O gal ir atspėjote. Jie kiekvienas, nepaisant kas apie ką, kainuoja po 10 eurų. Per didelę kainą, o aš jau juos visus buvau nusitvėręs ir ėjau pas Remigijų klausti. Galvojau, gal parduos už kokį 10 eurų, nu, maksimum 20 eurų. Bet dėja, Remigijus yra biškiai apsiaustinėjęs kainas ir žino, kad šitie komiksai yra gana vertingi. Na, kaip vertingi. Aš irgi pasižiūrėjau jų kainas čia pat turguje. Ir šitų komiksų kaina, daugelio šių komiksų kaina nesiekia 5 eurų. Tad nėra jie kažkokie čia vertingi. Tačiau vienas komiksas yra vertingas. Ir aš šitą komiksą nežinau, ar jau parodžiau, ar ne, bet vėliau turbūt aš jį dar ir parodysiu. Tikrai yra vertingas. Vieną vertingą komiksą čia radau. Taip, pasižiūrėkime, kas dar toliau. Nu, tikrai daug komiksų ir aš mielai jos nupirčiau visus už kažkokią tai, kad ir solidesnę sumą. Štai tas komiksas, štai aš jį praverčiau ir taip pagrobiu. Tas komiksas yra gana brangus. Taip, jo kaina vidutiniškai eina 30 svarų. Nu ir aš pažiūrėjęs jau šitą dar reklamą pamačiau, Zeno intergalaktinės ninzės, kurį žaidimą esu perėjęs daugybę kartų ant Zilitono ar kažkokio tai kito Famiklono ir jau vien dėl jo rodau liuksą. Na, o čia sutinku, ką sutinku, kieno čia rankos varto šitą mašinuką? Taip, čia yra Ovidijus, mūsų Fortnite'o draugas, Kakafucija dar kitaip žinomas. Ir jis, žinoma, domėsi šaltaisiais ginklais, ruošiasi štai karui. Aha, sako, Fortnite'ą visus, sako, paguldysiu su šito naifu. Na, toliau dar mes irgi vaikštume po turgų, čia prieiname, vėl grįžtame prie Dainiaus Hebranto, aprodau audio filmams. Prekiaujamus daiktus, štai kiek turi aparatūros visokiausios. Nu, čia įvairiai kainos buvo, irgi girdėjau, žmonės klausinėjo, ir 30, ir 20 eurų visokiausių kainų, priklausomai nuo kokia firma ir kas čia per daiktas. Tai va, aš irgi kol Kakafucijus toliau naršėsi po daikčiukus, aš irgi pafilmavau dar tuos visokius čia audio stiprintuvus ir dekas. Štai dar parodau ir kiek tuščių žaidimų nuo žaidimų, tenais Kakafucijus laikrodžių dėžėje ieškosi kažko tai įdomesnio. Nu ir aš prisijungiau prie jo, sakau, nu kągis, aš jau žiūrėjau, bet štai va, Casio patikra, ir tai yra originalus Casio, aš jau jį nepaleisiu. Čia tas, kaip sakant, legendinis modelis, o čia irgi legendinis modelis, bet čia jau padielkų padielka, bet toks irgi atrodo spalvingai labai įdomus. O Kakafucijus vis ieško kažko įdomesnio. Čia irgi toks metalinis, netgi firma piratiniai, kaip piratinė man skamba firma. Tiesiog pats laikrodis rašo, kad yra piratinis. Čia irgi toks įdomus, gražus atrodo, bet grinai tokia fufelka, lengvas šudeliukas. Nu, čia sako Kakafucijus kaip ir iš Back to the Future laikrodis įdomus toks. Nu, bet einame mes toliau. Aš jau čia grįžtame nuo mano traktoriuko, aš pasimėjau kai ką iš jo, nes plokštelinukas šiandien yra, aš jam įteikiau tiesiog dovanų diskų lentyną. Tai dar pasižvalgiau pas jį. Na ir dar kol kas nepaliekame turgos, mes su Kakafucijumi, aka Ovidijumi, lekiame gilinį turgų, štai Aurelija prekiauja užuolaidomis, na už jos ir Juozukas. Štai jisai jau kraustosi, nes čia jau yra pusė pirmos gal pagal laiką, tai jau gan vėlų turguje yra. Ir aš tik dabar ateinu prie Juozukų pasisveikinti, Juozukas visiems žiūrovėliams ir gerbiamosiems žiūrovėliams perdavė linkėjimus ir sako, susitiksime tik kitą metą, daugiau aš šį metą į turgų nevažiuosiu, tik pavasarį, sako, atvažiuosiu. Tai vat, mes irgi dar čia nusiperkame su Kakafucijumi užkasti, nes išalkome, štai pasisveikiname į sveikatą.
Kakofucijai žinojo skanę vietelę, o plokštelnukas, dar grįžtant man, įteikė dovanų, sako, imk, sako, tu man dovanų ir aš tau dovanų, sako, be pirštinių vaikštai, kad koks nabagas, imk, turėsi, sako, nesušalsi nagų. O čia dar grįžtame pas Remigijų su Kakofucijami ir jis, aišku, kaip Fortnite'o gerbėjas, fanas, nusiperka, nu čia dar nenusiperka, bet apžiūri. Fortnite ginklą, vieną iš garsiausių skaro ginklų, taip čia yra ant tų tokių paraloninių šovinukų šaudantis ginklas, mes jau nusimename, kad nėra baterijų dangtelio, tačiau jį randame dėžėje ir Remigijus už jį paprašo, nuspėkite, kiek paprašo, tik 10 eurų, aš čia apžiūriu, čia kas čia dedasi tame ginkle, čia išmetimo kulkų kažkokia anga. Tikrai viskas yra apkaba, Kakofucijus džiaugiasi, nusipirkęs, apsiginklavęs, štai pasideda į mašiną šitą ginklą. Taip, džiaugiasi jau vidėjas apsiginklavęs tokiu retu ginklu. Na, o mes dar grįšime į turgų, štai gerasis pardavėjas sveikina su jumis, nuo kurio aš perku šitą Yamaha. Taip, už 10 eurų įsivaizduojat, tai yra fantastiškas dealas. Na, o dabar jau su visais atsisveikinęs, grįžtu su šitą Yamaha link savo traktoriuko. Štai kokie snieguoti laukai pasitinka mane, bet aš žengiu drąsiai per visus sniegus, nes aš esu su Romo dovanota slidininko apranga, už kurią jam labai dėkoju. Taip, vardeklė įsidėję ant mano traktoriaus, tiek laiko jau jis prastovėjo čia. Nu, bet nieko iššilę, langai atgaravę, viskas gerai matosi. Čia maždaug jau pirma valanda dienos ir aš labai seniai tiek ilgai besubuvęs turguje. Tad dabar grįžtu namo ir aprodysiu visus radinius. Kągi, štai aš jau ir namuose. Už lango ilsisi bolidas su pravirais langais, kad iš jų vidaus išgaruotų visa drėgmė. Tai palaikysiu kokią keletą valandų. Nu ir dabar ant šito kletskastelio išdėliosiu ir parodysiu, ką pavyko šiandien turgui sumedžioti. Nu, ko gero, pirmiausiai buvo šitas PlayStation'as nuo Dainiaus Hebros nupirktas. Štai toks. 9000 modelis. Visai dar tokios neblogos būklės atrodo. Žinoma, viską ardysiu, valysiu. Visur kleckų pilna. Mygtukas nestringa, kas irgi nekeista. Keista, bet iš tiesų, bet spindelis labai gerai dar neišlaužytas. Ant lazerio irgi žemė nesimato, nors aišku dulkių čia yra. Bet tikiuosi, kad lazeris geras. Dainiaus partneris už šitą PlayStation'ą ėmė 7 eurus. O jeigu buvo akcija tokia pas jį, sako, jeigu 5 perki 5 PlayStation'us, tai po 5 eurus. Žodžiu, taip įdomi jisai tokią akciją darė, bet kitus PlayStation'us apžiūrėjau ten, nu, iš tikrųjų vargo vakarienė. Ir šitas irgi šiokį tokį pageltimą turi nugarėlėje, bet čia dar nieko tokio. Nieko tokio, 9000 yra paskutiniai modeliai iš Fat serijos, tai tokia, kaip sakant, viltis, kad mažiausiai naudoti ir dėl to jie išlieka kol kas išlieka geriausiais lazeriais, kokius tik esu pirkęs turguje. Toliau irgi nuo Dainiaus Hebros dar apsipirkau saujelę laikrodukų. Štai vienas, o čia net dedasi garas, ką tik iš lauko. Tai va toks ir Batmano laikrodis. Tiesą patakys, nežinau, ar čia koks nors firminis, ar kas, bet ir antroje nugarėlėje štai Batmano ženkliukas. Tai sakau, kanalo Batmanas ir kitos kolekcijos mūsų Marijošius. Kitaip dar Morots yra persivadinęs, irgi turėtų susidomėti tokiu laikroduku. Gal jis netgi žino kažką daugiau nei aš apie šitą laikrodį, nes jis ten Batman maniakas, bet liktai atrodo oficialus. DC Comics rašo, na aišku, stikliukas turi įbrėžimų, bet ten kiek išėjo gal 2 eurai tas laikrodukas, tai kodėlgi nepaėmus. Po to mane sudomino dar vienas toks žaislas, kaip suprantu, bet tuo pačiu čia yra ir laikrodis, ir vat, nustatymai kažkokie, ir filmavimas, netgi kamera čia yra, štai vat, toje vietoje. Nu, čia žaislas yra, bet kaip jis veikia ir ką rodo, iš Jax 20 metų USA amerikoniška, čia gal įkrovimas per čia vyksta. Serijinis numeris įmuštas, nu toks oficialus žaislas kažkoks. Tai vien dėl to pasimėjau, kad
mane žinot, domina žaislai, tai ir pasimėjau tokį laikrodį. Ką jisai tai daro, ką jisai dar čia atrodo, aš nežinau, bet jis neveikiantis, galbūt eis prikelt. Po to pasimėjau dar vieną laikrodį su kalkuliatoriumi, čia nekoks tai firminis, ne ką, bet tiesiog made in China toks, bet su kalkuliatoriu visada įdomiau negu be kalkuliatoriaus. Nu ir čia dar tokį paėmėjau jau firminį Casio. Įdomus modelis, tokio neturėjau kolekcijoje, Memory Protect kažkas yra. Čia tokia linija viršuje, lyg tai galėtų būti Dot Matrix ekranas, nu nežinau dėl šito viso, bet į priekį atgal kažkas čia reguliuojasi, gal kažkokie užrašai galimi čia įsisaugoti, to nežinau, bet čia irgi turėtų būti oficialus Casio laikrodukas su visa apyrinkė, irgi kažkas išėjo apie 2 eurai, tai why not? Toliau dar nesibaigė laikrodukai, dar vienas oficialus Casio, jau 100%, aišku, be apyrankės, apyrankė nutraukta, bet čia tas iš klasikinių Casio, tai irgi negalėjau atsilaikyti 2 eurų kainą. Na, čia už visą tą Casio bundlą Dainiaus partneris paėmė 10 eurų, nusilygau iki 10 eurų. Tai kaip už neveikiančius ir vienas veikiantis, tai visai normali kaina. Toliau, kas yra toliau, dar radau netgi porą N64 pultelių, aišku, jie neoficialūs, bet labai kokybiški ir tie analogai jau yra neišsidėvintis, tai yra iš Alps naudojami analogai, rezistoriniai, nu kaip ir PlayStation'ose, antrose ir visur ir kitur, tai va tokio analogo nesunku ir pakeisti, bet to jis, kaip sakiau, taip greit neišsidėvė ir visai kitaip valdosi, negu kad originalus N64 analogas. Dėl to man patiko šie pulteliai, čia viskas statosi kaip ir į originalų formą, kaip originalo, bet trūktų Nintendo užrašo ir čia būtų kaip oficialus pultelis, tačiau, žinoma, to čia nebus. Ir jų kaina buvo tik 3 eurai, 3 ir 3, tai 6 eurus supliekiau už abu. Nu ir sakė tas žmogus, kad čia dar ne viskas, jis turi daugiau tų pultelių. Nu, aš sakau, jeigu atvešit ir kitą, ar kada nors kitas iki, aš tikrai nupirksiu po 3 eurus tuos pultelius, o jeigu kažkas ieškote irgi pigių N64 pultelių, tai vat atvykit ir į tavo turgų, pasivaikščiukit ir rasite tikrai šitos pultelius po 3 eurus. AliExpress'e šitie pulteliai kainuoja po 12, o jeigu akcijos nėra 14 eurų, tai čia žiauriai nebrangiai išėjo man nusipirkti šituos pultelius. Nu ir toliau, kas toliau? Tikrai kažkas dar turėjo būti daugiau. Taip, tašyje yra dar keletas PlayStation 3 Move valdiklių. Na, čia prie Move į kitą ranką įmi tokį. Vat, čia ne Move'as tai yra, bet Move'o antra dalis, kaip sakant. Jis ne visada reikalinga žaidimuose. Bet jeigu su Move'u norėtum pažaisti tokią pirmos men šaudyklę, tai šitas pultelis neišvengiamai reikalingas. Ir aš juos nupirkau bene 3. Taip, dar ir trečias yra. Štai šitie pulteliai, žinoma, jie gyvybės čia neturi. Čia turėtų išsišiepti lemputę. Bet galbūt pavyks sužadinti baterijas ir juos atgaivinti. Čia dar kuprinėje yra kroviklis, maitinimo blokas tiksliau, nuo kreityvų, bet jis sakė, gerasis pardavėjas, kad tinka puikiai šitam Yamaha. Taip, nuo gerojo pardavėjo šitą Yamaha nupirkau už 10 eurų. Aišku, šitą Yamaha turi gedimą, neveikia keletas klavišų. Nu, bandysiu žiūrėti, gal pavyksiu taisyti. O jeigu ir nepavyksiu taisyti, tai čia 10 eurų, žinot, už tokią Yamaha yra mažas nuostolis. Vis dėlto sakė, vis tiek jis yra šiaip įsijungę ir veikia netgi tik tie keli klavišai. Nereaguoja. Nu, bus remonto video kažkada apie šitą Yamaha. Tai dėkoju gerajam pardavėjui už tokią didžiulę nuolaidą. Nu ir dabar eisiu irgi prie tokių įdomių dalykėlių. Tai čia nuo Remigijaus jau, kaip matėt, nupirkau oficialų Vegeta iš Bandai gamintas. Čia yra tikrai originalus žaislas, dėžėje netgi matome įspaustą serijinį numerį. Nu ir šitas Vegeta'as tikrai gan didelis. Aš neturėjau ne vienos figurėlės iš Dragon Ball iki šiol. Nu kaip, oficialios figurėlės iš Dragon Ball neturėjau. O čia jau oficialus daiktas dar su prakaitu netgi Vegeta'as. Štai didžiulė figurėlė. Kas čia dabar?
Išangė užkimšta su kamščiu. O to aš tai nemačiau. Čia bandyta atrakti. Kažkas bandė atrakti. Reikės panaudoti lituoklį, kad šitą visą bėdą ištaisyti ir vedžiu tau išangę sutvarkyti. Na, o tai čia irgi matosi serinis numeris. Viskas oficialu su šito dalykiuku. Na ir dar vieną dalykėlį. Čia už šitą 7 eurus norėjo Remigijus, tiek jau ir daviau. Nuliktinėjo. Na ir štai dar paėmiau vieną komiksą. Kaip matėte, daugybę komiksų turėjo šį kartą Remigijus. Aš juos ten prasklaidžiau, pražiūrėjau. Čia dar man labai patiko, kad yra su Zen Intergalactic Ninja reklama. O šitas žaidimas man yra superinis ant Zilitono. Aš jį perėjau daugybę kartų. Tikrai daugiau negu 5 kartus esu perėjęs šitą žaidimą. Anais laikais, dabar kažkada buvau įsijungęs, bandžiau, bet jau nebe taip gerai sekasi. Na ir tarptų žurnalų vat, radau vieną tokį man asmeniškai įdomesnį. Kitus aš ten vietoje žiūrėjausi kainas, po kiek ten tie žurnalai yra vertės. Nu, visi ten esantys žurnalai nesiekė kai kurie 5 eurų, o Remigijus už juos norėjo po 10 eurų, kaip sakiau jau. Tai labai brangiai. Na, o šitas irgi 10 eurų kainavo, tačiau jo kaina vidutiniškai yra apie 30 eurų. Tai vieną žurnalą pavyko, kaip sakant, nupirkti tokį už normalią kainą, sakykim, kaip turguje. Aišku, internete jau be 30 eurų jo nepaimsi. Mačiau, kad yra skelbimų ir po 40 eurų už šitą žurnalą. Venumb vadinasi šitas žurnalas. Ir jis yra nespalvotas, kiek žiūrėjau. Šiek tiek pavartysiu, kam patinka komiksai. Va, 93 metai. Senas dalykėlis, jau, kaip sakant, 30 metų jam. Bet išsilaikęs puikiai. Yra anglų kalba. Tai va, pavartysiu šitą komiksiuką. Pamatysit, kaip čia kas atrodo. Labai paprasti tokie piešinukai. Labai paprastas toks komiksas. Bet jis buvo iš tų visų ten komiksų vertingiausias. Nu ir aš jį nupirkau, kad ir už 10 eurų, bet ką padarysi. Štai dar kokia Zeno intergalaktinės ninzės reklama. Nu va, žurnalas atsiduoda tokiu senu popieriumi, tas kvapas. Ir čia netgi toks kaip reliefinis viršelis. Dabar pačiupinėjau, čia tas jaučiasi tiesiog ant popieriaus. Jo, jis yra reliefinis. Jo, dabar jau matosi netgi ir kameroje. Visas tas Venomas yra toks ant viršelio reliefinis. Pretty cool. Tai štai, tokie šiandien turgaus radinukai. Nu, už šituos abu sumokėjau 17 eurų. Už žaislą ir už tą žurnalą, bet, kaip sakant, jie ir buvo tiek verti. Na, o jums dėkoju, kas pabuvote šioje turgaus medžioklėje. Na ir iki kitų kartų. Iki! Na, o pabaigai dar toks bonus kontentukas. Tai bus odetėlės pasiūlymas mūsų Kuzmai, Pauliui iš kanalo Mr. DJ Kuzma. Jis pastaruoju metu darė unboxingą žvakės. Vardinės žvakės, kurią nusipirko iš interneto. Tai štai ką Odeta turi jam pasakyti. Labas, Pauliukai, gal nori tokių pat žvakyčių su nuolaida? Jo.